Molio motiejukas pagal Kosto Kubilinsko pjesę 1983 metai. Lietuvos televizija. Lėlių spektaklio įrašas. Apšvietimas ryškus, spalvos šviesios. Scenoje matomas namelis. Šalia jo tvora su atidarytais varteliais. Ant suolelio sėdi dvi lėlės. Tai du senukai žilais plaukais, didelėmis akimis. Senelis griežia smuiku, senelė ima dainuoti. Seneli mano, džiaugčiaus anūku. Senelė liūdnai atsidūsta. Nulipdyk anūką, aš vienui viena. Senelis atsistoja. Molio motiejuką supsiu kasdieną, supsiu ir migdysiu. Glausiu prie širdies. Na, jau nulipdysiu, jei viena bodies. Senelis nueina, lieka tik senelė. Tuomet vėl parodomas senelis, kuris ima lipdyti iš molio ir niūniuoti. Minko molį puodžius, liūdnas, nekalbus, o senelė guodžias, kad anūkas bus. Senelė su džiaugsmu stebi, kaip senelis dirba. Jau liemenėlis. O, ai. Va, jau ir galva. Oi. O, akis. Akis. Rugiagėlis. Padainuotumei dainelę. Oi. Pagaliau ant suolelio pasirodo kita lėlė. Berniukas baltų rūbeliu, baltais plaukais, jo akys užmerktos. Senelis pavargęs prisėda ant žemės. Iš arčiau parodomas molio motiejukas. Staiga atsimerkia jo viena, paskui kita akis. Berniukas atsistoja, pasislepia už suolo. Kur berniukas? Kur anūkas? Kur mūsų molio motiejukas? Štai kur aš, anūkas, jų dviejų esu. Berniukas išlenda iš už suolo. Egi ir atgyjo. Motiejukas štai. Taip karštai mylėjau judu senuku, kad nebegalėjau likt molinuku. Taip mane senelė laukė per naktis, kad sutirpti gali
ir akmens širdis. Motiejukas švelniai paliečia senelę. Tuomet ima linksmai šokti. Prie jo prisijungia ir abu senukai. Taip linksmai gyveno jie visi kartu, kol visai paseno sengalvėliai du. Vaizdas nutolsta. Senukai matomi iš toliau. Abu sėdi ant suolelio nuleidę galvas. Nieko neuždirbu, ką vaikeliui duot. Prieina molio Motiejukas, atsisėda ant senelio nužiesto puodo. Neturiu sūnelį ką paduot pietų. Aš jau piemenukas. Greitas ir smarkus. Turit užvadėlį ir duonelis bus. Kur tu, Motiejuk? Einu ganyti. Leiski, seneliuk. Oi tu, anūkėli, tik tai nepražūk. Varteliai atviri. Motiejukas pamojuoja seneliams ir išeina iš kiemo. Už tvoros matosi medžiai. Vaizdas tampa tamsesnis. Eina Motiejukas per gūdžias girias. Gal už jų berniukas kaimenę suras. Renka jis raudonas, saldžias uogeles. Žiūri, Ant kelmo stovi kita lėlė. girių monas gano aveles. Pailga galva, mėlynais plaukais, baltu rūbu. Tu vaikė, nebijai paklyst? Gal senelį reikia paganyti avis? Reikia, anūkėlį, tik kartus smarkus. Vilkas kaip galgonas puola ėriukus. Jei gerai ganysi, gausi dovanų. Jei blogai ganysi, tuoj paklaidinu. Aplink ganosi avys. Motiejukas ima ganyti aveles. Vaikšto aplink, jas prižiūri. Gano Motiejukas baltas aveles, šnekas su paukščiukais, renka uogeles. Iš už medžio pasirodo juodas vilkas. Raudonom akim stebi aveles ir Motiejuką. Laukia progos pulti. Vilkas puola. Kišiu sukas prie avių bandos. Molio Motiejuk, čiupki už lazdos. Šia, vilke. Motiejukas ima jį mušti, spardyti, vyti nuo avių. Šitą. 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 Vilkas pasitraukia, dingsta už medžio. Motiejukas atsisėda. Išsigandusios avys slepiasi už krūmo. Ūkanos rusena, gaubia kirtimus. Motiejukas gena, banda į namus. Motiejukas atsistoja. Eina mišku, atgal pas girių moną, kurį vėl susitinka stovint ant kelmo. Geras tu bernaitis, gaila man tavęs. Duosiu tau staliuką su staltiesėle. Kai tik tai ištersi, duok staliuk pietų,
valgysi ir gersi visą, kas gardu. Ačiū tau. Lik sveikas, aš namo skubu. Motiejukas pasiima stalelį ir eina namo. Per miškus takelis sukas, skuba molio motiejukas, į gimtuosius namelius, pažiluosius senelius. Skuba bėga kiek tik gali, neša dyviną stalelį, gal seneliai vargani, laukia pirkioje alkani. Duos stalelis jiems pietų, nors seneliai be dantų, bet suvalgys jie skrylius, bandeles ir pupulius. Užeina audra, atplaukia debesis su blizgančiomis juostelėmis, lyja. Tamsta. Ūkanos siūruoja. Ir griaustinis jau švairuoja. Motiejukas su stalu bėga ošiančiu šilu, žiūri. Namas iš senojų ant raudonų garnio kojų. Iš už namo išlenda lėlė siauromis akimis, atsikišusiais dantimis, beveik be plaukų. Ant laužo kepa varles. Pamato Motiejuką. O, seneli, taip žiūri, gal tu valgyt neturi, kad kepi žalias varles ir kalbi joms maldeles? Neturiu, sūnau, kur gausi. Šiandien varlytės paragausi. Ačiū tau, seneli. Mus pavaišins tuoj stalelis. Na, staleli, duok pietų, visko, kas gardu. Stovi nedidelis staliukas. Ant jos tada atsiranda ąsotis ir vaisiai. Motiejukas ir pavyduolis džiūgauja. Skanu. Tikrai gardu. Kaip gauti Motiejuką? Kaip išgauti jau staliuką? Gal nusnūsim, kol prašys, kol aušrelė vėl pasivys. Pavyduolis nenustygsta vietoje. Motiejukas stebi pavyduolį, užmerkia akeles. Pavyduolis artėja prie staliuko, siekia paragauti vaišių. Tuoj pakeisime staliuką ir apgausim Motiejuką. Staliukas tuščias. Grojant muzikai, linksmai nusiteikęs Motiejukas su staliuku rankose grįžta į namus. Jį pasitinka senukai. Linksmas ir ramus, vaikas grįžo į namus. Motiejukas, Sugrįžai. laukėme tavęs labai. Taip, seneliai, sugrįžau. Sėskite dabar gražiai, tuoj puotausime smagiai. Na, staleli, duok pietų, visko, kas gardu. Senukai atsisėdo ant suolelio. Staliukas tuščias. Na, staleli, duok pietų, visko, kas gardu. Tai stalelis, ne iš vietos. O, sūneli, tau ir pietus. Senukai ir Motiejukas nuliūsta. Vaizdas nutolsta. Motiejukas nusiminęs, per miškus balas, per plynes. Vėl pas miško moną brenda, vėl jį uogų raiste randa. Kam mane tu apgavai? Tamsus tavo apžavai, nemaitina mūsų staliukas. Paganyk dar aveles. Monas nulipa nuo kelmo. Šalia vaikšto avelės. Motiejukas nusiminęs. Lipa ir sėdasi ant kelmo. Motiejukas gano aplink vaikštančias aveles.
Iš už medžio paslapčia pasirodo vilkas. Kyla įtampa. Pribėga, puola avelės. Motiejukas nulipa nuo kelmo, bando nuvyti vilką. Avelės saugios. Grįžta Monas. Vilką baisininką vėl aš nubaidžiau. Šilko avinėlį dovanoju tau. Rinkis, anūkėlį, aš blogai matau. Rinkis tą, kur turi stiklo kelias. Į tave te žiūri, ganant avelės. Kur jis pasipurtys, perlai ten birės. Ir žmogus beturtis visko vėl turės. Motiejukas įsirenka avelę. Per mišką keliauja namo. Grįžta molio motiejukas į gimtuosius namelius, pažiluosius senelius. Per miškus takelis sukas, grįžta molio motiejukas su meiliu avinėliu, su dailiu dviragėliu. Miškas. Kyla audra, žaibuoja. Atplaukia debesis su blizgančiomis juostelėmis. Lyja. Vėjas blaško debesį tai į vieną, tai į kitą pusę. Bijau, kam nuo mono išėjau? Avinuk, nebūk ožys, neužgrius tavęs pušis. Baigėsi audra. Motiejukas ir avelė stovi prie pavyduolio tvoros. Motiejuk, užeik, sėskis, prašom šilto pieno, avinukui duosiu šieno. Avinėlis koks puikus. Taip, tikrai jis nuostabus. Avinukas pasipurtis ir nebūsiu aš beturtis. Na, pasipurtik, avinėlį. Aveliai pasipurčius, ant žemės pabyra pinigėliai. Štai, čia jums bus už nakvynę. Motiejukas pavyduoliai duoda pinigėlį. Pavyduolis linksmas. Galime prigulti. Motiejukas prisėda prie tvoros ir užmiega. Jau snudo. Pavyduolis prieina prie avelės. Pabaidysiu avinuką ir apgausiu motiejuką. Paima ją ant rankų. Pavyduolis išneša avelę. Motiejukas vis dar miega. Avelė atbėga atgal pas motiejuką. Pavyduolis vejasi avelę. Vaizdas nutolsta. Kita scena. Motiejukas su avelė grįžta pas senukus. Anūkėli, kur buvai? Ką iš mono tu gavai? Štai, tą dyvų avinuką. Avinukas pasipurtis ir nebūsiu aš beturtis. Visko bus lyg valiai, man ir jums geri seneliai. Na, pasipurtik avinuk ir seneliams geras būk. Ant kresliuko patrepsėk, aslą deimantais nusėk. Kam pabėgo avinukas? Vėl keliausiu per miškus, giriumonui pasiskūst. Motiejukas skuba pas Moną. Eina mišku. Ko, sūnelis, sugrįžai? Ar tau atpildo mažai? Blogas tavo avinukas, jis ir perlų nebeturi ir staiga miškan iškūrė. Tai šikštuolis, aš žinau, tave nuskriaudė sūnau. Dovanosiu tau lazdelę, ši lazdelė turi galią. Į kiekvieną rūšį baudžia, kas nekaltą žmogų skriaudžia. Motiejukas gauna nedidelę lazdelę. Eik, jaunuoli, eik, šaunuoli, pašikštoli, pavyduoli, pasakyk, lazdelę pulki ir nenaudėlį apkulki. Ačiū, Mone. Pasiėmęs lazdelę, Motiejukas žingsniuoja mišku. Prieina kelmą. Iš už medžio išlenda du vilkai. Motiejukas užlipa ant kelmo. Vilkai bėga link Motiejuko.
vilkus apkulki. Lazdelė apkulia vilkus ir šie pabėga. Prašom į nakvynę. Pavaišinsiu vaisiais, blynais, skanumynais. Prašom valgyti ir gerti. Pavyduolis siūlo vaišes motiejukui. Prie tvoros stovintis stalelis pilnas gėrybių. Ačiū, aš geriau prigulsiu. Motiejukas prisėda prie tvoros, užmerkia akeles. Išsitrauksiu tuoj lazdelę, šermukšninę gumbagalę. Tai apkulsiu motiejuką. Paragavę šermukšninės neužeis prašyt nakvynės. Lazdelė pulk ir tą piemenį Apkulk. Lazdelė apkulia pavyduolį. Lazdelė, jau kad tą šeštuolį pavyduolį. Smarkiai šok. Kopšalu. Kelk vaikinę, draustą lazdą šermukšninę. Ką uždirbai, tą ir gausi. Greit grąžinti avinuką, taltesėlį ir staliuką. Kur staliukas? Kur buriukas avinukas? Tuoj grąžinsiu avinuką, staltiesėlę ir staliuką. Jeigu kaltas, niekados nepabėgsi nuo lazdos. Prie motiejuko ateina avelė. Motiejukas su stalu, grįžta ošiančių šilų, avinėlis paskui seka, o lazdelė rodo taką. Susigrąžinę savo daiktus, motiejukas keliauja namo. Grįžta pas laukiančius senelius. Motiejukas, sugrįžai. Grįžo molio motiejukas ir gyvena su senukais. Juos visus lazdelė gina, o stalelis valgydina. Avinukas iš ragų jiems pripurto pinigų ir gyvena jie visi, tartum meškino ausy. Štai toks divinas berniukas, Puodžiaus molio motiejukas. Senukai ir motiejukas sėdi šalia namelio. Vaizdas atitolsta. Pabaiga. Inscenizacijos autorė ir režisierė Milda Brėdikytė. Dailininkas Mikutis. Kompozitorius Jegelavičius. Vyresnysis operatorius Gurskas. Vaidino Brėdikytė, Mikutis, Gudzinevičius, Braškytė. Spektaklį kuriant dalyvavo Sliauzys, Muraša, Petrauskas, Savickas, Subačius, Jokubėnienė, Jurėnaitė, Jucius.